vaikai, aš esu mokytoja Birutė ir turiu jums klausimą. Ar jums patinka žaisti su smėliu? Man tai labai patinka. Todėl šiandien kviečiu jūs kartu su manimi pažaisti smėlio laboratorijoje ir atlikti įvairiausius bandymus ir žaisti žaidimus. Vaikai, o ar žinote, kad smėlis yra natūrali medžiaga, gaunama tiesiai iš gamtos ir gali būti įvairiausių spalvų, net ir juodas? O ar žinote, kur kasamas smėlis? Smėlis yra kasamas prie upių, jūros pakrantėje, taip pat jis yra sudarytas iš mažų smiltelių. O ar žinote, kad smėlis turi daug panaudojimo būdų? Smėlis gali būti naudojamas stiklo gamybai, iš kurio gali būti gaminami langai, pavyzdžiui, stikliniai buteliai. Taip pat smėlį galima naudoti ir štai smėlio laikrodžiams, kurie matuoja laiką. Taip pat smėlį žiemą naudoja ir kelininkai, barsto kelius, kad vairuotojams būtų saugu ir neslidu važiuoti. Taip pat smėlis yra labai tinkama priemonė įvairiems vaikų žaidimams. O dabar, vaikai, kviečiu jūs kartu su manimi atlikti bandymus su smėliu. Taigi savo laboratorijoje aš turiu šlapio smėlio indelį ir turiu štai sauso smėlio indelį. Vaikai, o kaip jūs manote, iš kur atsiranda šlapias smėlis? Taigi šlapias smėlis atsiranda ir susidaro tuomet, kaip mes jį sumaišome su vandenuku. O dabar kviečiu jūs atlikti bandymą su smėliu ir išsiaiškinti, ar smėlis turi savybę sugerti vandenuką. Tam mums reikės indo su smėliu ir vandenuko. Tuomet pilame vandenuką į smėlį ir žiūrime, kas nutiks. Ar vandenukas bėgs pro kraštus, ar smėliukas vandenuką sugers. Matome, kad smėlis puikiai sugėrė vandenuką. Reiškia, smėlis turi savybę vandenuką sugerti. O dabar atlikime bandymą ir išsiaiškinkime, kuris smėlis – sausas ar šlapias – yra biresnis. Tam mums reikės 2 stiklinių butelių ir 2 piltuvėlių. Į vieną butelį berkime sausą smėliuką ir žiūrėkime, kas nutiks. Ar smėlis lengvai byrės į butelį, ar liks piltuvėlyje. Matome, kad sausas smėliukas labai lengvai subyra į butelį, taip? O dabar pažiūrėkime, kas atsitiks, kai į butelį bersime šlapę smėlį. Matome, kad šlapias smėlis taip lengvai į butelį nebyra. Reiškia, ką galima sakyti? Galime daryti išvadą, kad sausas smėlis turi savybę byrėti. Jis yra biresnis negu šlapias smėlis. Kviečiu atlikti dar vieną bandymą ir išsiaiškinti, ar smėlis plaukia ar skęsta vandenyje. Tam mums reikės indelio su vandeniu ir saujo smėliuko. Smėliuką beriame į vandenį ir žiūrime, kas atsitinka. Matome, kad smėliukas nusėda į indo dugną. Reiškia, ką galima pasakyti? Galima daryti išvadą, kad smėliukas yra sunkesnis už vandenuką, todėl nepluduriuoja vandenuko viršuje, o ima ir nuskęsta. O dabar atlikime bandymą ir pažiūrėkime, kuris sausas ar šlapias smėlis yra sunkesnis. Tam panaudokime svarstyklės. Taigi, į vieną indelį berkime smėlį šlapę. Taip. Į kitą indelį berkime sausą smėliuką. Žiūrėkite, kad smėlio kiekis abiejose indeliuose būtų vienodas.
Taigi galime sakyti, kad šlapias smėlis yra sunkesnis negu sausas smėlis. O dabar kviečiu jūs žaisti žaidimus su smėliu. Mėgstamiausias mano žaidimas su smėliu yra rašyti ant smėlio. Man labai patinka rašyti raides. Mano vardas Birutė, todėl mėgstamiausia mano raidė yra raidelė B. Todėl pabandysiu ją ir parašyti ant smėlio. Štai. Mano raidelė B. Taip pat galite pažaisti žaidimą ir raidelės pabandyti parašyti abiem rankytėmis. Iš pradžių parašykite raidelę B dešinę rankelę, paskui parašykite kairę rankelę. Ir pasižiūrėkite, kuria rankelė parašyti raidelę jums sekėsi lengviau. Man atrodo, man geriau sekėsi parašyti raidelę B dešinę rankelę. Įdomu, kaip seksis jums. Labai smagu žaidimas su smėliu, kuris patinka visiems vaikams, yra smėlio pyragų statyba. Bet pirmiausia, mes turime išsiaiškinti, kuris smėlis – sausas ar šlapias yra tinkamesnis smėlio pyragams statyti. Taigi, imu formelę, į ją bersiu sausą smėliuką ir pažiūrėsiu, ar man pavyks pastatyti štai tokią žvaigždelę pyragą. Beriu. Matome, kad sausas smėliukas netinkamas pyragų statyboms. O dabar pabandykime pyragą pastatyti iš šlapio smėliuko. Dedu šlapią smėliuką ir bandau pastatyti pyragą. Pažiūrėsime, ar man pavyks. Matome, kad iš šlapio smėliuko puikiai pavyko pastatyti pyragą. Reiškia, ką galima sakyti? Galima sakyti, kad šlapias smėlis yra tinkamesnis smėlio pyragų statyboms. Vaikai, o ar žinote, kad smėlio pyragus galima statyti ne tik iš tai tokio smėliuko, bet galima smėlių pyragų statyboms panaudoti ir štai tokį spalvotą smėlį. Štai aš namuose pasigaminau štai tokio geltono smėlio ir štai tokio raudono smėlio. Tokį spalvotą smėlį galite lengvai pasigaminti namuose. Tiesiog sumaišykite drėgną smėlį su guašo dažais ir gausite norimą spalvą. O dabar pabandykime pastatyti spalvotus smėlio pyragus. Taigi, imu raudoną spalvą, formelę ir pabandysiu pastatyti štai raudoną pyragą. Pažiūrėsime, ar gausis. Štai, gavosi puikus raudonas pyragas. O dabar pabandykime pastatyti geltoną pyragą vėžliuką. Štai koks puikus pyragas gavosi. Šitie žaidimai vaikams yra labai smagus dar ir todėl, kad žaisdami ir statydami spalvotus pyragus mes puikiai galime mokyti spalvų. Taip pat žaidimams galime naudoti ne tik paprastą, ne tik spalvotą, bet ir štai tokį stebuklingą mėnulio arba dar kitaip vadinamą kinetinį smėlį, kuris turi savybę tysti, judėti rankelėse. Jisai yra labai smagus vaikams tiesiog maigyti ir mankštinti pirštelius. Taip pat jisai labai tinkamas yra nusiraminimui, relaksacijai. Taip pat šitas smėlis yra labai lengvai formuojamas. Iš jo galima daryti rutuliukus, galima daryti bandeles. Jį galima labai labai lengvai štai rankelėmis ir padalinti. Taip pat galite su šiuo smėliu žaisti ir štai tokį, sakykime, štampukų žaidimą. Pavyzdžiui, turiu namuose daug smagių daiktų, iš kurių norėčiau padaryti ir atspausti štampuką. Taigi, imu norimą formelę arba, sakykime, norimą daiktą ir pabandau atspausti. Štai, padarau širdelės formos štampuką atspaudėlį. Galiu padaryti, pavyzdžiui, ir rakto atspaudėlį arba monetos. Jeigu neturite galimybės namuose žaisti su natūraliu smėliu,
tokį smėlį galite lengvai pasigaminti iš kruopų, kurias rasite namuose. Galite pasigaminti smėlį štai iš kukurūzų kruopų, kukurūzų miltų ir viską sumaišyti su aliejumi. Ir štai gausite tokią gražią geltoną masę. Taip, ją galite irgi paimti į rankeles, magyti, formuoti. Taip pat labai smagu žaidimas su šitu smėliu yra, jeigu jūs pasiimsite ir naudosite mašinėles, tada galėsite įsirengti puikia statybų aikštelė ir žaisti statybų žaidimą. Aš tikiu, kad jums buvo labai smagu kartu būti ir žaisti su manim mano smėlio laboratorijoje. Tokią smėlio laboratoriją lengvai galite įsirengti ir jūs savo namuose ir žaisti įvairiausius žaidimus su smėliu ir sugalvoti dar daugybę naujų žaidimų. O dabar atsisveikinu. Ate!